Iš mašininių celių pasigaminau tris netgi akumuliatorius. Vienas yra 25H, bus echolotai. Kitas, kaip matote, bus didesnis. 50H bus elektriniam ankarui. Ir dar pasidariau tokį patį vieną atsarginį. Nu, sakau, amažu ką. Gal kažkas įsikraus ar dar kažką. Ir kaip aš visą tai padariau, pamatysite, tuo išėme video netrukus. Tadgi žiūrėkime, išjungime. Viskas labai tikrai nėra taip sudėtinga, kaip atrodo. Kodėl pasidariau 50 garsų, nes visi tai pasako, reikia 100, ten 80. Na, nu, draugas laukia, aš pasakysiu taip, visą dieną parbuvom baisylinio vėjo ir iš 14,7 u.o. nukrito iki 13,2.50. 50 yra per pus mažesnis negu 100. Tai galvoju geriau vienas atsarginis negu vienas gargaras ir plauksiam ateisim. Nepamirškit vieno dalyko, kad prie, e, kada akumuliatorių jungit prie gapas esinio inkaro, nejungit prie to paties echoloto. Todėl aš ir padariau jam atskirą, nes atsiras hebrato trikdžiai. Kada dirba, atsiranda trikdžiai. Kada buvo prie šito prijungtas jau kaip matėt elektrinis inkaras. Ten zin, ten galima, jis nusileido pakilo, jokių trikdžių nėra, bet šitas, kadangi pas to jau veikia, čia iš karto bus trikdžiai ir čia matysit, nu, ne tą vaizdą, kurį reikia. Tai geriau reikia dviejų. Na, štai, štai minėtasis akumuliatorius iš nucelių. Šitas jau beveik pabaigtas, dar gražiai duzaliuosim. Bet jau nebelauk ir liuksim. Padarysiu ar šitą pridėsiu. Komandar, tai pasakosiu, kaip aš čia ką esu padaręs, kad būtų aiškiau. Vieną žodžiu taip. Jeigu gausit kažkur mašininį celiu ar nusipirksit taip toliau, ką reikia atkreipti dėmesį, tai reikia pasimti pagal gamintoje vieną celiu ir pasižiūrėti jos talpą. Ir kitas dalykas pasižiūrėti galingumą. Tai šitos vienos celius talpai yra 25H, vienos celius, o vienos šitos plaštelytės. Ir galingumas jos yra 3,65V. Čia jos vat, yra sugrupuotos po 2. Ir šitas akumuliatorius padarytas yra 50V, 14V, nu 12V, bet normaliai yra 14V, tai yra kažkas gaunas. Tai vad, kas yra gerai, kad labai lengvos su vienu rankai tėvą pasijėmė čia ne švinas, čia yra lytis ir jų jie e, šie šitos selės turi 10 tūkstančių iš įkrovimo įkrovimo ir iškrovimo ciklų tai yra labai geras dalykas man atrodo amžinas ir visam gyvenimui taip aš pasidariau 2 tokius akumuliatorius po 50 aš ir dar liko 3 selės dabar nieko negaliu padaryti bet dar sipirksiu vieną selę Tam, kad pasidarytų 25 Hz akumuliatorių, 12 ir pasidarysiu jie holotui, o šitie bus, čia galima aišku naudoti reholotui, bet realiai aš vis gaminau ir dariau būtent GPSiniui, kaip sakoma, elektriniu varikliu. Va čia visi galite pasižiūrėti, kaip čia padaryta, kur yra pliusai, kur minusai, kaip sujungta. Toliau paliksiu, jeigu ateityje norėsit sugalvoti kažką daryti tokio. Tai va tokie va reikaliukai. Geras dalykas. Tik tai dar reikės uždėti BMS vadinamą. O,gi užsakiau už Alikstreso. Apie BMS, kai uždėsiu, paaiškinsiu, kam jisai reikalingas. Galima, aišku, ir bėjo be naudoti, bet su juo geriau. Tai va, gal dar ateityje padarysiu šitiem akumuliatoriu dėžutę gražės, išvesiu plusą minusą, kad nesusimaišyti. Na, nu, žinot, kaip būna. Ar kam nors paskolins, ar kažką, kad žmonės nebūtų sutrumpintų. <laughs> tai va, tokie reikaliukai. Tiek žinių ir Toj tai papasakosim apie BMS. Na, va. Turime supakuotą minusą plusą. Paskui dar skogu galiu pridėti dėžutę, gražiai jį dėssiu. Daugysim raudonai, dugai kad būtų viskas aišku visiems ir niekas niekada nesimai iš jų. Turime realiai 50 mm šakumą. Tai jau mat. Uraulio. Čia va atsisuksim kontakčiukus, dedam gnipčiukus ir plaukiam. Tokia sukelis. Tuoj dar surodau kravti kokį nusiprakau pakalbę specialus yra lietuviui krauti pakraunės. Ne, tikrai netaupykite pinigų, nusipirkite tam skirtą daiktą. Taip pasi visai kitai impulsai, jis visai kitaip krauna. Yra indikatorius, kada pasikrauna. Mažiukas. O. Puikiai krogiau, puikiai veikia, jokių problemų, pakrauna, kuo puikiausiai ir nesakysiu savo galvelės. Jeigu dabar kils klausimų, ką čia reikia viskas valioti, nes Vis tokių dalykų bus, esmė yra tokia, kad jeigu koks metalas kristų ir suliestų kontaktus, na, tada būtų negreit. Taip pat reikia viską už. Izoliuoti, kuo geriau didį dėžutę pasidaryti, nu bet pradžiui tai va. Visai izoliuoju ir tai jau yra gerai. Tikrai geriau negu aš šitaip. Taip nepatarčiau plūktų. Jeigu aišku nieks neužkris, tai valiočiu, nieko nesutiks, bet. Sidarom taip ir tada įdėluoju tikrai nieks neužkris, neužtrumpins, nesutrumpins, jokių problemų su tuo nebus. Tai va kaip sakoma, gerą naudą. <laughs> ir viską tuai pamatysite ant valtės, kaip mes plaukiam, kaip jis veikia, kiek atlaiko, papasakosiu, tai išjungite video, sekite toliau, žiūrėkite. Ir viskas, viskas po biškutį, kaip sakoma, ir palaipsniui. Taip pat, net, tai net jeigu ir stovi akumuliatorius namuose ir nedarysite jam dėžutę, padarykite bent to taip. Dėl saugumo sumėtymų. Uždengiam kontaktus, kad nieks nesusiliektų, tai nieks neužkristų. Šitas suliesti jau aiškui sudėtinga. Ir viskas. Saugiai stovi. Ramiai mėgam. Vą. Akuumulatorių tvirtinimui naudosim. Kol neturim dėžės, vėl krajuostą. O dabar tą patį darysiu. Ir čia va. Užsiklyjuojam, indžiauri gerai limpa. O. Gal kraujovas, o tai patys suprantat, kas yra. Vieną į kitą esu glaudus, jinai va. Sudimta. Tai va, jinai prikliuota prie dugno, buvo kažkada kilimas prikliuotas. Ir dabar čia pritvirtinsim šitoj vietoj, būtent akumuliatoriu. Bet tai yra laikinas dalykas, kuris gali aišku tapti nelaikinu. Mes viską, ką padarom laikinai, <laughs> būnam žinai. Na nu, bet šiandien darysim taip. Šiaip tai dėžutė suplanavęs tam reikalui. Na, va, matot. Čia vėl kraujuosta. Ir mes. Ačiū. Statom. Užspaudžiam. Viskas. Pakumas nieko nedėmes. Iš čia kaip ir kaltas. Neва. Viskas veikia. Pirmas inkaras. Kuo puikiausiai stovim. Inkaras laiko. Nėra ką ar galvoti. Vario. Mes pirmam taškę. Pasitvirtino visi reikalai.